Begalinis dėkingumas, aš nemoku apsakyti. Tai va tas klausimas turbūt būtų pirmas, Žaneta. Kas atgynė tave pas mane? Tave jau sekiau gal kelis metus, vis matydavau, nematydavau, girdėdavau, negirdėdavau. Bet gavosi taip, kad virš 20 metų esu prasirgus chronišką depresiją. Prasimokinus, prastudijavus, išbandžius labai daug visokių praktikų ir tie visi savaitgalio išvažiavimai, pasibuvimai su moterim, kažkokie ten su meditacijom, su paišymais, su kažkokiu, kuo tik nesu išbandžius, ir kvėpavimai, ir garsų terapijas, ir reiki, daug visko. Viskas būdavo labai gaudavau tik palengvėjimą laikiną. Ir vieną dieną jau taip blogai buvo, kad aš net negalėjau žodžio pratarti ir parašiau tau. Nes tave radau meditaciją, vakarinę meditaciją, buvau, man atrodo, gal kokias 2 savaitės be miega. Pasiklausiau gal kelias minutės tos meditacijos, mane iš karto atjungė, užmigau. Galvau, čia jau ženklas, kažkas veikia. Kitą vakarą praklausiau, šiurpai vaikšto, kitą vakarą praklausiau apie gyvenimo balansą YouTube ir mane vėl atjungė, visiškai atjungė, aš išmiegojau kaip pagalys. Ant rytojaus iš karto, man atrodo, aš net negalėjau pasakyti žodžio, parašiau tau žinutę, ar galėtų man padėti, ir tu parašei iš karto, kada nori pasikalbėti. Aš sakau, dabar. Gerai, ir tu iš karto paskambinai. Aš net sakį nesureks negalėjau, kas pas mane dedas, kame reikals, kaip man blogai, ar tu padėtum. Iš karto pagavai, kame problema, ir pradėjai, nežinau net kaip, iš pirmų žodžių išgirdau, tu man suteikiai viltį, kad viskas sutvarkoma, viskas padaroma ir atėjai ten, kur tau reikia, tikrai gali išsigydyti. Ir tą pačią dieną aš įsigijau gyvenimo balansą ir pradėjau savo kelionę. Yes. Ir nuo to iš pradžių nieko nesupratau, ką aš darau, bet pastoviai tavo ir toks mokėjimas švelniai žodžius apkabinti, ar supurtyti, įtrauk tą auką, lipk iš tos aukos, baig savęs gailėtis, dirbk, tik tais dirbk, klausykis, ir mėnesį užtruko, kai pradėjo viskas šviesėti, netgi mažiau. Vien ta pagrindinė, kad viltis buvo, kad tikrai dirbu su savim, tvarkaus ir viskas keičias. Pas mane buvo labai įdomi autoimuninė liga, kurią prasirgau virš 4 metų. Daktarai čia Anglijoje ir Lietuvoje privačiai ieškojo, kas yra negerai, o pas mane beveik kiekvieną dieną 37,8 temperatūra. Aš pastoviai degiau, buvo pripažinę, bet nepatvirtino reumatinį artritą, po to chronišką nuovargį, aš kas antrą dieną iš lovos negalėdavau užlipti. Man daktarai pačioj pabaigoje po visų tyrimų pasakė, kad nežinom ką daryti, nežinom kas yra, esat karšta moteris. Tokia diagnozė buvo. Ir tas viskas savaime pasitraukė, net nesupratau kaip. Nelika, nieka. Kitas reikalas, praėjus labai stipriai jau gyvenimo balansą, labai daug susitvarkius reikalų, įsigijau depresijos, panikos, nerimo seminarą, per kurį išgirdau tai, kad dėkoti tai savo depresijai, tam nerimui, būti dėkinga, kad mane žadino, kad mane budino, kad mane vedė į priekį ir vedė pas Indrę. Netgi jau viską žinodama, viską suprasdama, kaip kas daroma, bet kad būti dėkingai tam visam skausmui, ir tas seminaras irgi labai stipriai padėjo. Ir ką pakeitė tai, ką tu supratai? Atsirado begalinis dėkingumas, kaip net nemoku net paaiškinti, kad mane pagaliau vedė ir bet tiek metų kantriai mane žadino.
ir pagaliau pažadino, esu be galo. O pas tave vyksta toks giluminis tas darbas, tas iš šaknų viską raunam lauk, viską visam laikui tvarkais, visas žaizdas išsivalai, nesakau, kad lengva. Nėra taip, kad čia jau ištraukiau, susitvarkiau, užsikroviau, ką reikėjo ir aš jau skraidau. Nėra, gyvenimas verda aplinkui, tai tokias situacijas, tai tokias, bet jau turim tokius įrankius, kur ateina suvokimai, ateina supratimas, dėl ko taip, ką man rodo, kaip tą pakeisti, kaip reaguoti. Ar čia viskas gerai, taip turi būti. Vat. Ir dar ta pusė, kad tu visada tikriniesi, tu tvarkaisi ir gydaisi realiam gyvenime. Tu nesigydai kažkokiam savaitgalio burbule, kur susirenka visi šventi ir gražūs ir pūkuoti, bet tu tvarkaisi realiam gyvenime. Tai tu iš karto ir tikriniesi, kaip tai veikia tau čia ir dabar. Ir kita pusė, žinai, kad gyvenimas vyksta. Taip, jis vyksta, jis ir pas mane vyksta. Vyksta dalykai, kaip tu sakai, reikalingos priemonės, prašau, yra priemonės, susitvarkom. Bet esmė, kad tu jau gyveni tą gyvenimą. Tu nesi auka gulinti lovoje, kuri negali išlipti iš lovos. Tu gyveni gyvenimą. 20 metų depresijos, tai ne metai. Tai 20 metų, tai yra labai labai daug, tai gali būti ne pusė gyvenimo, sakyti, vaikystės neskaičiuok, tai pusė gyvenimo, pusė sąmoningo gyvenimo depresijoje. Ir dabar tu gali gyventi pilna krūtinė, tu gali juoktis, tu gali dalyvauti gyvenime, tu esi kūrėja gyvenimo. Tai yra didžiausias stebuklas, aš manau. Tai yra didžiausias stebuklas, aš jau nekalbu apie tas temperatūras, kur iš viso mistika visiems ir niekas nesuprato, ant kurios lentynos jas padėti. Man netgi buvo tokį tyrimą darę, kad uždegimą parodytų, kas kūne pas mane dega, man suleido radiaciją, kad ji nueitų ten, kur parodytų, kur uždegimas. Ir tas neparodė. O dar vienas stebuklingas dalykas, kas vyksta. Pradėjus tą kursą, nieką nekeičiau, nieką nedariau, tik dirbau su savim. Nesuprantu, kas su vyru daros. Tai su gėlėm parein, tai švelnus toksai, tai mata, kad man ten jau blemba, čiut biški gal kažką iškėlė, ištraukė, kad kažkas biški jautriau, ašara nubėga, ateis, apkabins. Nebūdavo tokia dar. Keičias, visiškai keičias, nieko nedarant. Nekeičiant jo, tvarkai savi, viską keičias aplinkui. Va taip veikia. Super. Begalinis dėkingums, aš nemoku apsakyti. Ir tas tavo pasakai kažką, tai ypatingai gyvenimo balansė. Būdavo parašai, nebesuprantu, kas čia daros, čia jau viskas krent, nieks nebesigaunda kažką. Kaip tas tavo mokėjims iš tos žinutės suvokt, kame reikals ir taip, arba supurtai taip konkrečiai, kad girdi, raminkis. Arba tą pasidaryk ir susijami į rankas, eini toliau. Arba apkabint švelniai, žodžiais. Net išsakyti nemoku, bet supranti, ką sakau. Taip. Ką, Žaneta, nuostabu, iš tikrųjų dėkinga be galo už tavo pasidalinimą. Yra didžiulis dėkingumas tau, nes aš matau stebuklus vykstančius kiekvieną dieną, bet tikrai ne kiekvienas yra pasiruošęs pasidalinti viešai. Yra pas mane tokių studentų buvę, kurie ėjo anoniminiu vardu, netikru vardu, nes per didelis vardas, kad nenorėjo, kad žinotų jų klientai ir panašiai. Pas mane praėjo kursus psichologės. Yra didžiulis dėkingumas, kai yra galimybė tai turėti tokį pokalbį ir iš tikrųjų nuostabu, kad mes galim viešai parodyti, nes aš ir dalinuosi žodžiais, ką žmonės dalinasi, nesidalindama jų vardais, nes ne kiekvienas nori būti žinoma. Ir visokių istorijų yra, taip kad tikrai labai džiugu, kad mes galim susitikti eteryje, o ką mes čia kalbėjom apie gyvenimo balansą, indreasada.com. Galima pasiskaityti, pasidairyti po svetainę. Gyvenimo balanso kursai yra ten, kur vyksta stebuklai.
Taip pat yra visa eilė seminarų, jų atsiranda vis daugiau ir daugiau pakeliui. Pasidairykit po seminarus, kas jums aktualu. Yra ir apie kraujotaką, yra apie depresiją, apie vaikus. Daugybė skirtingų temų. Dėl to pirmin, viskas pagydoma, viskas sutvarkoma, nieko nėra neįmanomo. Ir tai reikia žengti žingsnį, prisimti atsakomybę ir žengti žingsnį. Viskas. Ir tikrai yra padaroma. Tikrai. Bet čia šitoje vietoje niekas man neįrodys niekada, kad neįmanoma. Aš žinau, kad įmanoma. O kas kalba, kad neįmanoma? Primityvi auka. Aš sakau, oi, aš labai ypatinga auka, pas mane tokia problema, kokios niekada pasaulyje niekam nebuvo, kažkam pavyko, bet ne man. Čia yra auka. Melagis. Sutvarkoma. Iš visur išlipti galima. Ne tik galima, bet reikia. Tam, kad galėtumėm patys savo gyventi gyvenimą, nes tai yra, ta, ką mes darome gyvenimo balanso kurse, tai yra sielos išgydymas. Tai yra sielos išgydymas. Visų pirma, kūnas jisai pasiduoda, kaip tu sakai, net nepastebėjau, kada praėjo temperatūrų kilnojimaisi, nereikėjo to gydyti. Nereikėjo ir depresijos gydyti, nereikėjo lašelių lašinti kažkokių tai ar specialių dalykų daryti dėl depresijos. Tu gydei savo sielą, viskas pasitraukia. Va tai ir yra esmė. Tai ir yra esmė. Tai va, super. Begalinis dėkingumas ir tikiuosi, kad kam reikia, tas išgirs. Kad svarbiausia, kad girdėti. Kad išgirsti ir daryti žingsnius, be baimės, daryti, eiti prieki, nes tikrai viskas absoliučiai įmanoma. Tikrai taip. Taigi, daug šviesos ir meilės visiems, kas klausė, kas išgirdo. Visos nuorodos, linkai yra po video. Ieškokit, žiūrėkit, susiraskit, klausykit YouTube, Facebook'e, mano vardas Indrė Asada arba Indrė Asadauskienė, pilnas vardas yra Facebook'e. Klausykit, skaitykit, junkitės ir būkite sveiki, laimingi, pilni džiaugsmo. Iki pasimatymo, sakome, iki. Iki.